Tai pirmiausia, mes pradėsim nuo mūsų mokyklos himno, kurio dabar debiutas šiandien. Ir eikim kartu, saulutės pasitik, svajokim draugiau, mylėkim draugiau, ir leiskit mums pakil, žinių šalyje, mokyklos greby, pabūkime visi, ateikim visi, maži dideli, giedoti himną šį, metai liks ir skubės ratu, po mokyklos tesmų drebų, mums būri bus labai smagu, jei dainuosim visi kartu, metai liks ir skubės ratu, po mokyklos palikę žaislus, vaikystės kiemos, užauksim dideli, viena mokykla, liks antraisiais labais, varpelio skambesi, metai liks ir skubės ratu, o mokyklos gelsvų drebu, mums būry bus labai smagu, jei dainuosim visi kartu. Diplomus galėsi namie savo gražiai pasivartyti ir pasiskaityti, Adriana, gerai, mes labai didžiuojamės savimi. Džiaugiamės mokslininkai, gal daugiau dovanėlių. Eidame žmonių namus, taip. Sveikinam Andrėją Šaučiūnaitę, užėmus ketvirtą vietą. Taip pat Gabija Germanavičiūtė užėmusi ketvirtą. Deivida Šapranauska užėmusi trečią. Gedimina Tesecka užėmusi ketvirtą. Dainių Kirilės Lankų vieta. Taip ir pirmas vietas užimė Roberta Nišanovaitė. Ir taip pat pirma vieta Alinai Janulytė. Ištraukėlę iš Astridos Lindgren. Vieną kartą Anika prie paprastai puolė į Pepės virtuvę ir suriko. Labą rytą, bet niekas neatsakė. Pepės lėjo ant virtuvės stalo su Tomu Nilsonu glėbyje ir laimingai šypsojosi. Labą rytą. Jūs tik pamanykit, aš jį sugalvoju. Ką jūs sugalvojate? Naują žodį. Kokį žodį? Džiugia. Džiugia, nes ką jis reiškia? Kad aš jį žinočiau. Jeigu tu nežinai, ką jis reiškia, iš kokia jo žauda? Užtat ir įmą atmūdus. Kas jį pradžiu sugalvoja žodžius ir pasako, ką jį reiškia? Turbūt visokie profesoriai. Karono, burbulas, pelis. O tokio gero žodžio nėra džiugena. Nebus gal žydroji vėliau spalva? Ir buvo žydro. Tavo teisybė. Tebe ima vartus plaukus. Ko toliau neišėjau. Bet aš turiu būti sužinau. Gal galime krautuvai nusipirkti?
Anika mielai sutiko, taip pasiėmė savo kapšį, pilną auksinių pinigų. Ir mes turėjom pačius pagrindinius bene veikėjus. Pepė,
pasakotoja. Ir dar prie spektaklio labai ačiū visiems, kurie padėjo sujunginėti kompiuterius, sureguliuoti skaidrės. Tai turėjom garso ir vaizdo operatorių. Tai šiandien įdarbinom ir nematau mūsų dailininko. Nu, kaip čia scenografo ar dar ko nors, kuris mums pasiūlo vabalą ar arklį. Kaip reikia tą ganytę, matai, ganytę, jeigu mes ją pažiūrėtumėm, jinai yra nelabai lygi. Bet kadangi mūsų dažai apdžiūva biškį, man bandė vandenų kavos vos. Vandens atnešti. Vandenų kavos vos vos mums. Nu, va, Ramūnė kokia. Nu, Gretkutė dabar. Ai, kaip gražiai nukaš. Va čia, Gret, va čia kur. Moteris stipriausia. Tai visada tai būna. Va čia, čia, čia. Paskui subesim bus gražu, nei čia tūkstis, nei ką labai iškūna. Matai sugena. Va, žiūrėkit, va, į viduriuką sulenkiam. Va, priešingus vis, va, priešingus, matai? Sulenkiam. Dabar vinuką man vieną. Va, tai jau pamažu jau pradėjom svajot paskraidyti oro balionų. Visi įsimanėme, kad visai galbūt nesmago. Lėktuvų, va, lėktuvų paskraidyti. Nu, dar prigalvok prie svajonių. Nu, tada, ko dar galėtų nenorėti? Labai čia savai. Labai savai. Mokite. Čia labai gerai. Eilinu. O čia aparatas? O kada čia aparatas? Čia filmavimo kamera. Čia jūsų? Ta? Čia jūsų ir ne? Mano. Čia naujas? Ne visai naujas. Čia po vieną vaiką prieisim. Palaikiau, oi, blok, nu. Emilė, Mi amor.
jo oda labai įdomiai kažkaip pajaučia spalvą ir jisai lygiai taip pat nusidažo. Jeigu ar visiškai baldo vertė, jis taps visiškai baldo. Gerai, jį tai gerai. Bijo tai, Listen to you, this is our new phone. Take the way you do. Gerai. Dabar ten pafilmuojam. Nu va. Man dreba rankos. Tai puodelį pastatyk. Už tai. Kapišoną nusirks dainių, ačiū. Nuotraukai. Man spygna negaliu. Piešk, dabar duosiu raudoną, gerai? Jim raudoną, dabar raudoną. Patep, va, ir va čia va šitų, mama, taip.